Sveiki visi, grįžtame prie Kotlin programavimo kalbos ir šiandien pakalbėsime apie funkcijas. Tai apžvelgsime pagrindinės Kotlin kalboje struktūros, tai yra funkcijas. Tai peržiūrėsim gal tris pagrindinės, kurios dažniausiai naudojamos. Taip pat dokumentacija arba prie pavyzdžiai, šiuo atveju examples, rasite papildomai kitų variantų, naudojant ir fiksinės funkcijas, bet aš nenoriu maišyti jums papildomai tom sudėtingom konstrukcijom mokinantis, galėsit plačiau pasiskaityti vėliau šiek tiek, arba vėliau apžvelgsim šitą dalyką. Tai kaip Kotlin kalba atrodo funkcija, tai skirtinga nuo Java's, nereikia nurodyti grąžinamos reikšmės priekyje, tiesiog funkcija prašoma žodžiu fun, kadangi Kotlin kalba yra linksma, tai todėl nusprendė sutrumpinti fun. Ir tada yra funkcijos pavadinimas, pavyzdžiui, sudėtis ir skliustelės nurodom parametrų skaičius. Parametrus, kokius naudosime realiai atliekant sudėties veiksmą. Tai jeigu norime sudėti du skaičius, tai mes naudosime du parametrus, šiuo atveju A, dvitaškis ir tada nurodom tipą ir antrą parametrą taip pat turėsiu integer. Tai funkcija apibrėžti, jeigu turi trumpą konstrukciją, užtenka vietoj return sakinio, rašyti lygybę ženklą ir funkcijos rezultato rašyti. Jeigu turėtume pavyzdžiui funkciją daugybą, tai galima taip pat rašyti ar ne analogiškai. Turime A ir B kintamuosius, bei beginant galima prašyti plačiau, ką mes čia atliksime. Tai tada privalote naudoti return sakinį, kuris grįžina funkcijos rezultatą, bet sudėtis iš esmės atliks tą patį, tik tais bus daug paprasčiau skaityti tokias konstrukcijos ir rekomenduojame, jau turime vieną sakinį returno, naudoti tiesiog iš karto tokią konstrukciją. Tai A kart B ir kaip matom, nieko negražina ši funkcija, tai kad funkcija gražintų reikšmę, už skliaustelio parametrų skaičius privalome nurodyti dvitaškio ženklą ir kokią reikšmę gražins, iš šiuo atveju integer. Tai va, tai nurodžiu šitaip, jūs nurodot, kad funkcija gražins A kart B. Trečias variantas, kas dar funkcija gali būti nurodoma, tai tiesiog turime funkciją spausdinti, pavyzdžiui, kuri atliks spausdimą veiksmą, tiesiog nesvarbu sveikas pasaulyje ar bet kokia kita dalyka, arba tiesiog spausdinsim sudėti ir daugybą. Ir ką mes galime padaryti, tai spausdinant, pavyzdžiui, perduoti parametrą kažkokį. Tai šiuo atveju tekstas, pavyzdžiui, bus kaip string tipas, kurį paimam. Ir, pavyzdžiui, jeigu mes funkcijai teksto nenorime nurodyti, mes galime palikti default reikšmę arba reikšmę pagal nutylėjimą. Tai reiškia, kad kiekvieną kartą, kai keisim funkciją, jeigu nenurodysim reikšmės, reikšmė bus, pavyzdžiui, galima rašyti standartinė reikšmė. Tai va, tai šitas dalykas yra labai patogus, kai turim funkcijas ir ne visą laiką norim kažką nurodyti, mes tą funkciją tiesiog iškviest norim vykdyti ar ne. Tai čia mes parašysim paprasčiausią išvedimą į ekraną tekstą, print, line ir nurodysim tą tekstas. Tai va, dabar galim pamėginti iškviesti šitą funkciją, spausdinti ir pažiūrėti rezultatą, ką jinai padarys. Spausdinti ir jeigu nenurodom nieko, mes paleidę, gaunam standartinę reikšmę. Jeigu perduodam, pavyzdžiui, spausdinti ir reikšmę labas,
lapas, mes gausime labas tekstą ir standartinę reikšmę. Ne? Du kartus vieną atveju spausdina standartinę reikšmę, kitą atveju spausdina labas žodį. Kaip išspausdinti ar ne mūsų daugybę ir sudėtį, mes tiesiog galime irgi print line vietoj panaudoti ir iškviesti, pavyzdžiui, sudėtis. Ir 10.20. Turim kitą atvejį. Print line, tada daugybą. Tai va, šiuo atveju pažiūrėsim, kaip atrodo kintamieji. Pavyzdžiui, galima nurodyti eiliškumą sukeitus vietomis. Nurodžius raidę. Pavyzdžiui, B lygų 10, o A lygų 30. Tai va, daug ankstesnis variantas negu Java kalboje. Tai taip pat funkcijos kvietimas, kaip ir įprasta, kviečiam ar ne pagal funkcijos pavadinimą. Kita funkcija, tai galima turėti taip pat default reikšmės. Pavyzdžiui, sudėtis gali turėti 50 ir 50. Tai reiškia, kai jūs kviesit sudėtis funkciją, galima pažiūrėti print line sudėtis ir paduosime, pavyzdžiui, tuščią ir ne liustelį, tai turėtų iš esmės ką mums išspausinti, kaip čia dabar patogiau įdėti tą kvietimą. Į tekstą, pavyzdžiui, nurodysim kabutėse sudėtis funkciją. Ir čia prirašysim tiesiog sudėties default reikšmės. Įsitikinti, ar iš tikrųjų gausime tą 100. Turėtų gražinti 100. Dvigubas slešas reiškia komentarą. Tai pirmąjį sudėties default reikšmę. Tai va, pabandom išspausdinti tekstą. Galim standartinę reikšmę, labas 30, 300, sudėties default reikšmės, yra 50, 50, yra 100, viskas gerai. Tai va, tai turintas funkcijas labai patogu dirbti, kai yra default reikšmės, tai irgi vienas iš tų pliusų, ir kai turime parametrus, galime keisti vietomis, taip pat yra labai patogu, kad nereikia prašinėti naujų funkcijų. Tai, kaip matom, galima ar ne sukeisti vietomis, galima daugybą taip pat turėti kitą būdą. Pavyzdžiui, šit A lygų 450. Ir jeigu pastebėt, jeigu nurodo vieną kartą tą parametrą A, vadinasi, turiu nurodyti ir antrą parametrą privalomą. Jeigu nurodinčiau B 450, tai lygiai taip pat negalima. Vieną, jūs privalot nurodyti visus parametrus. Kadangi nėra nurodyta default reikšmių, jeigu turim sudėtis, jūs galite tiesiog, pavyzdžiui, priskirti A 200 ir tada default reikšmė bus likusi 50. Tik kad atsitikinti, ar iš tikrųjų veikia, galime į skliaustelius surašyti, pavyzdžiui, 200. Ir vietoj šito pažiūrėti, ką išvies į ekraną. Jeigu A 200 ir default reikšmė buvo 50, turėtų gautis 250. Štai rezultatas 250. Tvarkoj. Tai va. Paskutinis būdas iš tų pagrindinių funkcijų, kaip atrodo jos, tai čia matom grąžinimą ar ne sąrašą. Sąrašas veikia skaičių ir atinkamai galima grąžinti objektus ir visus kitus dalykus. Kadangi dar su tipais nesupažinom, tai pereisim ateityje, apie tipus kalbėsimės. Tai galime sukurti dar extension funkciją. Pavyzdžiui, turim standartinį string tipą. Tokį dalyką kaip string tipą, ar ne, jeigu turim var, pavyzdžiui, tekstas. Tai yra string tipas. Tai jeigu norime, pavyzdžiui, tekstą iškviesti funkciją,
Jums pakanka parašyti taškas ir iš šito sąrašo išsirinkti funkciją, kuri tinkama. Ar net ten contains, taip toliau. Ar tas tekstas turi, pavyzdžiui, ten žodį kažkokį labas. Jis eitų labas, aš krabas. Tai va, tai jeigu turėtų šitas tekstas, turėtų gražinti true reikšmę. Tai galim pavyti išspausinti mūsų šitą funkciją, funkcijos rezultatą ir pažiūrėti, ar kažkas įvyks. Va, true vadinas. Labas aš krabas tekste, egzistuoja žodis labas. Tai va, viskas svarkuoja. Bet jeigu nutiktų tokia situacija, kad aš norėčiau, pavyzdžiui, turėti funkciją tiesiog savo sugalvotą string bibliotekoje ir papildyti funkciją. Tai Kotlin kalba turi vadinamas extension funkcijas ir extension funkcija atrodo taip. Jūs rašo tą patį fun, tada nurodot klasę, kurią norit papildyti, taškas ir tada naujas funkcijos pavadinimas. Pavyzdžiui, pasisveikinimas. Ar ne? Ir tada nurodot, pavyzdžiui, tekstą, žinutę, nežinau, string, ar ne? Ir galiausiai įgyvendinat, ką jis jums padaryti norit. Tai čia jau jūsų kūrybinė dalis, kurioje būtent galite nurodyti tą pasveikinimo tekstą. Tai mes paprasčiausiai išspausdinsim pasveikinimo tekstą. Print line, čia tai žinote. Ir pridėsim gal kabutėse šitą tekstą. Parašysime, tikrai čia bus extension funkcija ir jos žinote. Tai va, tai kad būtų aišku, kad tikrai suveikia ta extension funkcija ir vadinasi mes savo string tipą papildysim naują funkciją pasveikinimas ir galėsim vykdyti šitą funkciją. Tai va, tai šiuo atveju turėdami šitą dalyką, mums pakanka ar ne turėti šitą tipo nuorodą, tai šiuo atveju tekstas tai yra string tipas ir kreipiantis į šitą mes galime iškviesti pasisveikinimas. Turėtų leisti iškviesti. Pasisveikinimas. Ir kaip matom, ko puikiausiai veikia, ar ne? Tai atrodo, kad perrašom biblioteką, iš esmės, tai yra kaip ir extension papildoma funkcija, papildoma, nepapildo Java biblioteko pagrindinio. Tai tiesiog lanksčiau nereikia kurti atskirų failų ir dėl tų failų paveldėti atskirai. Turėtų išspausdinti mūsų funkcijos tekstą. Pažiūrim, kas čia vyksta. Kol kas nieko nerodo. Štai klaidą gali išmeti. Jo, no LPS for parametrų žinoti. Tai va, pirmą kartą matoma neklaida, iš esmės reikėjo įrašyti žinutę, kurią norime išvesti. Tai parašysim ar ne žinutę. Sveiki, Kotlin kalba yra jėga. Tai va, pabandom išvesti. Ir žiūrim extension funkciją ir jo žinutę sveiki, Kotlin kalba yra jėga. Tai va, tai turint šitas funkcijas, jūs iš esmės jau kaip ir turi tą bazę, darbą su funkcijom. Tai kaip matom, nereikia tų modifikatorių, kaip Java kalbai, public, private, protected. Kol kas tai labai yra patogu, mažiau to vadinamo boilerplate'o. Tai šiam kartui turbūt dėl funkcijų viskas. Tai jos gan paprastas, turim vieną sakę funkciją, kelių sakinių funkciją. Jeigu nieko negražina funkcija, iš esmės, matom, ar ne, nieko nurodyti nereikia. Galėtumėt rašyti unit, kadangi kiekviena Kotlin funkcija iš esmės gražina unit. Kotlin unit. Bet pagal dalyjimą nereikia nurodyti, tai yra kaip void funkcija. Tai va, čia kaip void funkcija Java kalboje, o čia yra extension funkcija, kuri papildo string tipą ir tiesiog tekstas įgyja naują metodą pasveikinimas.
Tai ačiū uždėmesi ir prašome pateikti klausimus. Ir jeigu norite kažką išgirsti apie Kotlin plačiau, apie funkcijas arba sudėtingesnių funkcijų pažiūrėti, tai prašome pateikti tą informaciją. Tai viso geriausio ir iki kito karto.